Labas rytas trečiadienį, balandžio 13-ąją. Kviečiu apžvelgti šios dienos spaudą. Vilniaus diena, kaip ir kiti šiandienos dienraščiai, keletą puslapių skiria įvykiams Baltarusijoje. Kaip vertinti Minske įvykdytą teroro aktą? Kas galėjo būti jo organizatoriai? Kokių toliau veiksmų gali imtis Minskas? O gal tai naudinga pačiam Aleksandrui Lukašenkai? Spėlioja ne tik Baltarusiai, bet ir Lietuvos ekspertai. Plačiau apie tai publikacijoje Baltarusiai prabudo kitoje realybėje. Verslo žinios informuoja, jog papildomo savanoriško kaupimo pensijų fondai ar investicinis gyvybės draudimas yra ne tik priemonė kaupti senatvei ar užsitikrinti draudiminę apsaugą, bet ir gali būti naudinga darbdaviams. Jie, nors tai ir nepatinka inspektoriams, pasinaudoja šiais instrumentais, gali valstybei sumokėti mažiau mokesčių. Taigi klausimą, kaip sumažinti mokesčius, atsakoma publikacijoje ne tik gražios idėjos skatina investuoti už darbuotoją. Ir dar verslo žinios rašo, jog dėl katastrofos Japonijoje sutrikus daliai tiekimo grandinės daugiau eksportuoti galimybių galėtų turėti ir Lietuva. Tačiau tik tuo atveju, jei dalį pasaulio pramonės iš Japonijos atimtų Europa. Patys Lietuvos gamintojai kol kas džiaugiasi nors tuo, kad tiesioginė prekyba į stichijos niokojamą šalį nenutrūko. Rašinys per maža grandinės dalis, kad pajustų laisvą nišą. Respublika rašo, jog šiandien Lietuva sulauks oficialaus Europos komisijos atsakymo, ar mums bus leista dar 3 metams pratęsti draudimą užsieniečiams įsigyti žemės ūkio paskirties žemės. Naujausio Vilimorus tyrimo duomenimis šį draudimą palaiko 65% Lietuvos gyventojų. Tačiau tyrimo užsakiusio Baltijos agroverslo instituto direktorius Raimondas Lopata įtikinėja, kad tokią nuomonę turinti žmonės visiškai neišmanėliai, esą jie daro Lietuvą nepatrauklią užsienio investuotojams. Plačiau apie tai publikacijoje Lietuvos pardavėjai. Lietuvos rytas rašo, kai reikia tiesti kelią ar elektros liniją, žemės staiga pabrangsta kelis kartus, o teismai tęsiasi iki begalybės. Ar padės to išvengti vakar Seime priimtas įstatymas, tai yra sprendimas, jog svarbiausiams valstybėms projektams reikalinga žemė bus perimama gerokai greičiau nei iki šiol. Tiesa, kelių tiesėjai į visą tai žiūri gan skeptiškai. Apie tai rašinyje šleivokas įstatymas vis geriau nei nieko. Ir dar Vilniaus diena. Bendrovė Vilniaus vandenys teigia, kad netrukus vilniečiai galės džiaugtis geresnė teikiamų paslaugų kokybė. Esą tai pasiekti padės papildomos įplaukos iš abonementinio mokesčio. Bendrovės vadovybė teigia dedanti visas pastangas, kad vandens kubinio metro kaina išliktų nepakitusi. Kainos didinimas jokių būdų nėra įmonės nuostolių dengimas ar neūkiškos veiklos rezultatų gerinimas, teigia Vilniaus vandenų generalinis direktorius Valdas Savickas. Kągi šiandien tiek, susitiksime rytoj.